Panas Valdai. Sveikas, Algi. Su naujais dar nesimatėm šiandien. Pirmą kartą. Jo, ačiū visiems, kas remet. Pradedam eilinę Valdo paskaitą ir pradedam ciklą vidaus karai. Nu jo, čia Algio buvo idėja. Ne, kažkas iš patronų. Iš patronų, jo, ne? Mes turim labai fainus patronus, kurie tuo daidė kartais daugiau negu reikėtų. Jokauju, visada jau pakankamai. Jo, tai aš manau, kad labai geras toksai, ir žinai, kai nauji metai labai gerai pasimt kažkokią naują temą, to labiau, kad tai ko gero labai aktualu, kadangi tie vidaus karai, jie yra irgi realybė, su kuria mes gyvenam realiai, jie vyksta šalia mūsų ir jie dar gali vykti. Kitokas mes kaip Lietuva, nesam labai būdingi vidaus karų gerbėjai. Ten buvo kažkada seniai, 15 amžius, man atrodo, buvo. Ne, tai čia, žinai, yra truputėlį skirtumas. Yra, žinai, kada yra kažkokių lyderių kova dėl valdžios. Taip, a tai čia nėra tas. Nu, formaliai taip, bet realiai tai vis tiek ta visuomenė nekariauja, tiesiog remia vieną arba kitą kandidatą, žinai. Bet aš noriu pasakyti, mes lietuviai nesam tie, kurie pjautų skarbus. Ne. Pas mus visą laiką yra, mes neturim gal tokios prabangos, nes vidaus karas yra žiūrinė laimė. Blogiausia, kas gali atsitikti toksai karas. Bet Suomai turėjo tą 20 amžiaus pradžioje. Suomai turėjo labai rimtą, reiškia, ir kitos tautos, pavyzdžiui, rusai, tai jie turi tokių pakankamai nemažai. Bet dėl ko tai pasitinka? Dėl to, kad vidaus karai jie pradeda eiti ne per kažkokie tai ten valdovus, kokius tai ar ten pretendentus, dažnai vis tiek kažkokie tai vadai tam pas jos būna, bet jie eina per vidų visuomenės ir kartais labai suskaldo giminės šeimas, ta prasme regionus, ten, nu, ta prasme baisiausia, kas gali būti. Ir, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie Ukrainą ir kodėl taip atsitiko, kad Ukraina neišliko po pirmo pasaulinio karo, Lietuva išliko, tai dėl to, kad pas mus tos vienybės buvo. Ir nors dabar bando pateikti, reiškia, kad ten tas Želigovskio žygiščio pilietinis karas, čia nesąmonė. Ne. Čia visiškai nesąmonė. O reiškia, o Ukrainoje tai taip. Realiai ten buvo kelios vizijos, jos tarpusavį kovojo, nepastatė vieningo fronto ir finale neliko tokios valstybės. Mhm. Červona Ukraina tik tai. Žinau, ką tai reiškia. Ne. Tai va, tai gal pradėkime nuo to, kad dėl ko atsitinka tokie pilietiniai karai. Visose visuomenėse yra tam tikri prieštaravimai. Visą laiką. Na, tai yra turtingi, neturtingi, vienaip kalbantis, antraip kalbantis, pagal luominę liniją, kaimiečiai, miestiečiai, ne, nu, gali čia tų prieštaravimų surasti įvairiausių. Runkeliai ir elitas. Jo, bet dažniausiai klausimas yra, kas leidžia išlaikyti vienybę. Mhm. Tai turi būti kažkas, kas jungia tą kraštą. Nu, kažkokia idėja, ar tai tradicija, ar tai dar kažkas, tai reiškia, tai jungiantieji audiniai, jeigu taip galima pasakyti, jie ir apsaugo nuo tų pilietinių karų. Ir Lietuva yra ko gero ta, kuri turi. Va, turi tokius jungiamuosius audinius, dėl to tie prieštaravimai mūsų nesudrasko. Nu, turim ten kažkokių maištų nedidelių, ne, bet palyginus nedaug, žinai. Nes pas mūsų žmonės bendrai nemano, kad kažkokiu tai būdu valdžia pakeitus, ten kas nors labai pasikeistų. Mm-hmm. Nu, toks yra įsivaizdavimas, kad iš esmės tu labiau priklausai nuo to, kaip tu sugyveni su kaimynais, mm-hmm. kaip ten regionuose tvarkaisi, žinai, ir daug visokių tokių dalykų, ten mes žemaičiai, mes aukštaičiai, mes vilniečiai, mes kauniečiai, nu, bet vat, mes lietuviai yra kiekvienam. Vat ką mm-hmm. tu be pažiūrėsi, reiškia, tas lietuviškumo suvokimas, nors jisai keitėsi per amžius, jisai mums leisdavo išlikti, žinai. O jeigu ta valstybė yra sudaryta dirbtinai, jeigu niekas jos nejungia, arba jungia tai, kas sakykime, gal ne visai pateisina lūkesčius, tai dėl tos priežasties, pavyzdžiui, kalbant apie Rusiją, nes mes šiandien apie ją kalbėsim, apie jos revoliuciją 1905-1907 metų, tai va čia ir jai būdinga šita savybė. Tai jinai visą laiką stengiasi rasti tuos jungiančiuosius, tokias jungiančiasias grandis ir ilgą laiką tai bus čia tik religija. Reiškia, valstybė, kuri sako, kad jinai, reiškia, rūpinasi rytų krikščionybė, yra ten labiausiai patyrusi, čia Roma ir mes tai šnekėm. Bet šitie visi šūkiai pasibaigė su krikščionybės galiojimo riba. Ir rytus neveikia. Nu, ten gyvena musulmonai, gali gyventi kažkokių senųjų tikėjimų iš žmonės. Jiems tas čia tikybė 100 metų. Nu, tai tada, reiškia, jie turi dar vieną labai svarbų daiktą, yra caras. Nu, čia kalbu apie senus laikus. Caras, žinai, toksai žmogus, kuris yra tolerantiškas, jisai yra imperatorius, žinai, nu, ten caras savaime yra imperatorius. Jau pats pavadinimas ir tas, sakykime, Petro I pasivadinimas imperatorium yra tiesiog bandymas į vakarus perduoti šitą jo, nu, tokį kaip ir postą.
kuris jau dvasiškai senai buvo užėmęs. Nu tai va, nu tai tas saras jau ten tiem visiem turka, tiem totoriam ir kitos ten nurtai, ten žinai, daugybė tautų gyvena į rytus nuo Maskvos, joms buvo kaip ir aišku. Nu, bet yra, nes aukso ordas buvo caras, nu, čia caras, reiškia, nu, ir jiem tada kaip ir aišku. Ir dažniausiai tas caras, reiškia, darydavo tam tikrus žingsnius, sutardavo su vietinė dvasininkyje, juos ten kažkaip tai palaikydavo, reiškia, ir per tą, tokiu būdu valdydavo šitą valstybę. Bet pagrindinė, ta, sakykim, jungianti idėja yra represijos. Nu, jeigu tu neklausysi, caras tave nubaus. Supyks labai. Tu pyks, geriau su juo nesipykti, nes tikrai gero iš to nieko nebūs. Tai va, bet tai čia vat ir gavosi taip, kad tas elementas, ko gero esmynis. Ir va čia dabar mes turime tokią problemą, kad jeigu tas caras dėl kažkokių priežasčių negali sureaguoti taip, kaip tikisi šitoj rytų despotijai, tai tada visi kiti elementai, ko gero, neišlaiko. Va čia yra toks, žinai, liūdnas reikalas. Na va, ir taip atsitiko 1904 metais, kada, žinai, Rusijos kariuomenė, kurią pristatė propagandą kaip nenugalimą, ten galingą, puikią, šiuolaikišką ir visa kita, tas buvo labai, tarp kitko, arti teisybės tuo metu. Bet visas tas daiktas, reiškia, jisai buvo didžia dalim nupieštas. Ir va čia tie, kas susiima propagandą labai ir susiima visi, reiškia, turi žinoti, kad tai yra kita lasdos pusė. Jeigu tu pristatai, kad tu esi labai labai kietas, o realiai tu esi tiesiog kažkoks, tai tada, jeigu tau nepaina, tai ta tavo propaganda atsisuka prieš tave. Jeigu tu esi ne antra armija pasaulyje, o antra armija dviejų armijų kare, jo. Tada blogai. Tada blogai. Ir tada gaunasi taip, kad tas veikia prieš tave, žinai. Ir tada tai taip atsitiko su Rusija, žinai. Jis save pristatinėjo kaip tokia labai galinga valstybė. Bet po Rusijos-Turkijos karo, kuris buvo iš tikrųjų esminis, 1877-1878, apie jį niekada nekalbėjom. Aš nežinau, ar mes kalbėjom. Mes kalbėjom apie kažkurį karą šitų dviejų šalių, bet kadangi jų buvo daug, aš neatsimenu, kad apie šitą būtent kalbėtume. Nes jisai buvo įdomus labai tas karas. Nu, galėsim gal kada pasidaryti dar tokį pasitiksinsimą, ar tikrai mes. Tai kai baigsim, aš tau marškiniuose įpjausiu įpjovimą, kad atsimintume. Geriausia ant nosės, tada matosi. Gerai, ilgam. Tai va, tai vienu žodžiu, jie taip nupiešė, kad čia Rusija tokia pasaulinė valstybė. Ir, žinai, ir jie ten sudalyvavo Kinijos mėsinėjimo operacijoje, dalyvavo malšinant ten tą boksininkų sukilimą, žinai.